Praktiškas ir prieinamas šeimos automobilis iš Čekijos ar sportiškas ir galingas sedanas iš Vokietijos. Su Imbank automobilio paskola gali įsigyti tai, kas tau patinka. Sveiki gyvi atvykę į Vanagas Extreme Machines. Šiandieną mes esame šiek tiek netikėtoj vietoj, Estijoje, kur vyksta pasaulio ralio čempionatas. Ir šiandieną čia mes jums turime vieną labai karštą bandelę arba gatvės VRC automobilį Toyota Yaris GR4. Aš asmeniškai labai laukiu šito automobilio pasirodymo. Kodėl? Nes savo gyvenime esu turėjęs daug įvairių greitų automobilių, kurie gali vadinti superautomobiliais. Dažniausiai yra varomi 4 varomais ratais. Tai Toyota tokį modelį išleido po 20 metų laukimo. Paskutinį kartą kažkas panašaus Toyota gamoje buvo Toyota Celica GT4. Ir jas pabaigė gaminti 99 metais. Dabar mes esame 2020 metais ir Toyota pasaulio ralio čempionato išlošimo norui pagamino štai tokį automobilį, apie kurį šiandieną čia ir papasakosiu. Jums turbūt kyla klausimas, kodėl tas automobilis turi visokiausių numerių su 2 nuliais, safety užrašą, pavardės Vanagas ir Čepulis, startinis numerius. Nepasakiau pradžioje, bet mes turime svarbią misiją. Čia Estijoje vyksta pasaulio ralio čempionatas. Ir štai toks Toyota Yaris gyvai pasirodo tik tai antrąjį kartą. Pirmą kartą gyvai važiuojantis, jisai buvo pasaulio ralio čempionate Švedijoje, kur atliko labai panašią misiją, ką mes atliekame dabar. Ir dabar Toyota Baltics, Toyota Lietuva ir Toyota Gazoo Racing paprašė mūsų atlikti nulinio ekipažo funkciją pasaulio ralio čempionate Estijoje. Tai ralyje mes turime šiek tiek daugiau viduje įrangos ir dabar yra numontuoti specialų švyturėliai. Mes juos numontavom tam, kad jūs galėtumėte matyti, kaip Toyota Yaris GR4 atrodo iš išorės. Lipdukų nenuėmėm, atleiskite. Toyota yra sakiusi, kad kuriant Supra, Toyota sudėjo visą žiedinę koncerno patirtį, kuriant Yarį sudėjo visą ralinę Tommy Mäkinen, daugkartinio pasaulio čempiono ir visos Toyota Gazoo Racing patirtį. Keli baziniai faktai. 3 cilindrų variklis su viena turbina išvystantis 260 arklio galių ir 360 N sukamąjį momentą. Galia yra perduodama į mechaninę 6 pavarų greičių dėžę. 6 pavaros į priekį, viena atgal. Tai yra automobilis varomas visais 4 ratais visą laiką. 18 colių ratlankių ir 50 litrų degalų bakas. Taip, apie automobilius kalba paprasti pardavėjai, o kas šį Yarį daro labai greitą, skirtingai nuo standartinio Yario, papasakosiu visai netrukus. Tai yra vienas pirmųjų gamykloje sukurtų Yaris GR4 ir tai yra taip vadinamas pre-production automobilis. Kitaip tariant, šių automobilių Toyota nepardavinės. Toyota pardavinės iki galo išbaigtus modelius ir Toyota oficialiai deklaruoja ir sako, kad šitas automobilis jisai nėra visiškai toks pats, koks jisai išjudės nuo konvejerio ir Lietuvoje turbūt gyvai bus galima tokį automobilį pamatyti, kokį 21 metų sausio mėnesį. Toyotai kuriant šį mažylį buvo dėmesys kreipiamas visur, bet 2 labai svarbus akcentai, kad automobilis tikrai būtų greitas, buvo skirti į svorį ir jo pasiskirstymą automobilyje ir aerodinamiką. Tai pradėkime nuo svorio pasiskirstimo. Jo variklis, lyginant su standartiniu Yariu, yra pastumtas šiek tiek atgal.
taip svorio centrą, nešant labiau į centrą. Pats variklis sveria tik 109 kg ir tai yra labai geras rodiklis svoriui. Šio automobilio stogas pagamintas iš anglies pluošto ir vien jame Toyota korporacija, lyginant su standartiniu Jariu, sutaupė 3,5 kg. Visos atsidarančios detalės, tai yra variklio dangtis, durys, bagažinė yra pagamintos iš aliuminio. Taip gamintojas čia dar sutaupė krūvą svorio. Net bamperis, tas lengvas bamperis arba standartiškai lengvas bamperis yra pagamintas iš plonesnio plastiko negu standartinėme Jaryje. Kitaip tariant, Toyota padarė viską, kad tas automobilis būtų tikrai labai lengvas ir jiem pavyko. Kad pasiektų maksimalų rezultatą, privalai būti gerai pailsėjęs. Poilsis man mėgstamos ir prasmingos veiklos. Joms laiko turiu, nes vėje rūpinasi Stihl vėjos pjovimo robotas. Stihl, Aimau dirba už tave. Greitas automobilis, ne tik galingas automobilis, ne tik technologiškai tinkamai paruoštas, ne tik lengvas, bet ir su tinkamai padaryta aerodinamika. Tai pakalbėkime apie Toyota Yaris GR4 aerodinamiką. Visų pirma, reikėtų pasakyti, kad jeigu mes norėtume surasti detalių, kurios tiktų standartiniam Toyota Yariui, tai tik tai priekiniai žibintai, veidrodėliai ir galiniai žibintai galėtų atitikti standartinės vietas. Visos kitos detalės yra visiškai kitokios, tai negalvokim, kad čia šiek tiek modifikuotas Yaris. Čia yra visai kitas ir visai kitoks Yaris. Automobilio aerodinamika yra sukurta taip, kad jisai turėtų kaip galima geresnę prispaudžiamą jėgą. Net priekinis bamperis turi savyje tokią matomą didelę keturkampą skylę. Ir jinai yra originalaus radiatoriaus dydžio tam, kad variklis gautų maksimalų aušinimą. Netgi štai šios šnervės, jos irgi turi savo funkciją ir pro jas yra ventiliuojami stabdžių diskai ir suportai. Dėl geresnio aptakumo, net Jario stogas, ar tiksliau jo galinė dalis, yra nuleista 95 mm žemyn. Taip yra gaunamas dar geresnis aptakumas. 95 mm tai yra beveik 10 cm. Tai va štai tiek. Tam pačiam aptakumui pagerinti automobilio galas yra siauras, plačios yra tik tai ratų arkos. Ir tai irgi prideda aerodinamikai, kad automobilis galėtų važiuoti greičiau. Ir ne tik važiuoti greičiau, bet ir būti geriau prispaustas prie kelio. Beje, turiu pasakyti, kad Toyota Yaris GR4 maksimalus greitis 230 km/h. Prie aerodinamikos tinka ir dizaino elementai. Tai atsimenat Vanagas Extreme Machines apie Toyota Supra. Supra irgi galinėme difuzoriuje turėjo atbulinės eigos žibintą. Čia jisai padarytas panašiai. Taip pat įdomus dalykas man, galbūt tai nėra keista, bet ant galinio stiklo automobilio, kurį aš vadinčiau turbūt hatchbacku, nėra valytuvo. Labai gali būti, kad jo tiesiog nereikia, nes aerodinamika yra tiek gera, kad dulkės neužkrenta ant galinio stiklo. Kaip bus, pasakysiu, po Rally Estonia mes pravažiuosim žvyrkeliais apie 1000 km, tikrai žinosime, kaip mums sekasi. Durys be rėmės, lyginant su standartiniu Jariu. Ir ratų diskai specialiai sukurti su viduje inkrustuotais, jeigu taip galima būtų pasakyti, japoniškų kardo motyvais. 18 ratlankiai ir 18 colių ratlankiai ir tikrai masyvūs stabdžiai. Beveik 35 cm priekyje ir 30 cm gale. Priekiniai stabdžių suportai turi 4 cilindriukus, galiniai po 2. Po truputėlį lendame į automobilio vidų ir aš pasakojau, kaip Toyota darė šiam automobilio aerodinamiką. Iš įvairių pusių ją aplaižė, išlaižė, sumažino, sužemino ir natūralu. Dėl to bagažinė yra beveik 2 kartus mažesnė negu standartinio Jario. Bet nežiūrint į tai, nusilenkus galinės sėdynės į priekį, čia vis tiek sutalpinsi 4 18 colių ratus, jeigu tu su juo nusprendi važiuoti į lenktynių trasą savaitgalį. Toliau žiūrime į bagažinę, atidarome dangtį
Čia mes turim tokį specialų įtaisą, jisai neskirta šiam automobiliui. Toje vietoje, kur įprastai mes esame įpratę matyti atsarginį ratą, jo nėra, bet čia yra sumontuotas akumuliatorius. Žinot, tradiciniai vairuotojai, tikrindami automobilį, jie paspardo į ratą ir pasižiūri, kas yra po variklio dangčiu. Tai nieko specialaus, turbūt čia aš jums neparodysiu arba nesimatys, bet ateikit vis vieną, pasižiūrėkime. Esu tikras, kad Toyota Yaris GR4, kai jisai pasirodys pardavime, po variklio dangčių matysite šiek tiek kitokį vaizdą. Čia visgi yra prieš pardaviminis paruošimas, tas pre-production, tai labai tikėtina, kad po variklio dangčių jūs matysite šiek tiek kitokį vaizdą. Žinote, kokių spalvų gali būti pateikiamas Toyota Yaris GR4? Yra 4 spalvos. Visos jos yra susijusios su Toyota Gazoo Racing. Tai yra 2 baltos, balta bazinė ir balta perlas, ir juoda ir raudona. Viskas labai paprasta. Na ką, trumpai apie automobilį papasakoju, dabar noriu pats sėsti ir pabandyti suprasti, kaip ir ką aš veiksiu su juo viso pasaulio ralio čempionato Rally Estonia metu. Nagi, atsisėdus automobilyje, visų pirma, galiu pasakyti, kad šiaip ganėtinai erdvu ir tiek vairuotojų, tiek žmogui šalia vietos tikrai pakankamai nemažai. Atsisėdus, aišku, iš karto paimti sėdynės ir šitos sėdynės yra specialiai gamintos Toyota Gazoo Racing, tai tikrai jaučiasi, jos turi šonų palaikymą ir nuteikia tikrai labai smagiai. Vairuotojo vieta, man patinka vairas. Tai yra tinkamo storio, tinkamo dydžio, instrumentų konsolė arba visi prietaisai, turbūt tik tiek, kiek reikia. Versijos parduodamos žmonėms, turės head-up display, vadinasi, galėsite matyti pagrindinius rodmenis ir ant priekinio stiklo. Bet šiaip matymas iš automobilio vidaus, tai tikrai toksai atsisėdi ir tau nekyla visiškai jokių klausimų, kad tu čia kažko gali nematyti, tiek, kiek reikia. Tai bendras pojūtis toksai. Na kągi, aš siūlau pradėti važiuoti ir susipažinkime su žvėriuku, kurio vardas Toyota Yaris GR4. Automobilis yra stangrus. Kada važiuoji ir yra tam tikros duobės, tai gal kratimu nepavadinsi, bet jis tikrai toksai yra, jaučiasi, kad tvirtai sukaltas. Bet turiu pasakyti, kad aš galėčiau tokiu automobiliu važinėti visiškai kiekvieną dieną. Kalbant apie garsą, yra šiek tiek padirbėtas su medžiagom, kad jisai būtų tylesnis, bet automobilis lygiai taip pat savie turi sistemą pagarsinimo arba patildinimo, jeigu taip galima būtų pavadinti, kad tu arba mažiau turėtum garso automobilyje viduje, arba turėtum kaip tik daugiau, kaip tik turėtum sportiškesnį pojūtį. Nuo 0 iki 100 Toyota GR4 važiuoja per 5,5 sekundės. Šiaip tikrai variklio netrūksta. Kai aš pirmą kartą išgirdau, kad Toyota GR4 bus 3 cilindrų variklis, man toksai buvo Bet užsivedi variklį, pradedi važiuoji bet kokiu bėgiu ir žinokit, netrūksta. Viskas yra gerai, jis viską daro tą, ką reikia daryti. Dar kalbant apie variklį, reikia nepamiršti, kad šis variklis atitinka Euro 6 standartus. Vadinasi, tai yra tikrai labai stipriai apribotas variklis, bet nežiūrint į tai, 260 arklio galių neskamba kaip kažkiek super daug, bet šitam spuogui per akis. Valdomumas yra tai, apie ką daug nekalbėsiu, bet pasakysiu pagrinde, kad šis automobilis daro tai, ką tu jam pasakai daryti. Galios daug, akceleratorius spaudi, bet ką sakai daryti vairu, jisai daro čia ir dabar ir iš karto. Labai lengvai valdosi ir tikrai labai gerai stabdžiai. Valdomumui labai padeda ir blokiruočių sistema, daugia diskių blokiruočių sistema.
kuri turi 3 režimus. Tai yra normalų režimą, sport ir track. Taigi, važiuojant normaliu režimu, galios pasiskirstimas ašims yra toksai, kad 60% priekis, 40% galas. Vadinasi, jisai standartiškai važiuojant reaguoja panašiau į priekių varomą automobilį. Jeigu tu įsijungi sport režimą, sport režimas 70% gale, 30% priekį. Tokiu atveju automobilį gali lengvai provokuoti slydimų, jisai veikia šiek tiek panašiau į tokį automobilį, kuris yra varomas galiniais ratais. Na ir padėtis track, kuomet 50 ir 50 arba tiek pat jėgos yra duodama priekiniai ašiai, tiek pat galiniai. Tada automobilis valdomas tiksliausiai ir sakyčiau, kad su tokiu nustatymu tu gali pasiekti patį geriausią rezultatą trasoje. Aš jau senokai važiavau su automobiliu, su mechaninė greičių dėžė. Na taip, lenktyniaujam su sekvenciniam greičių dėžėm, tas tiesa, bet standartiniu automobiliu paprastai būna automatai. Šis, sunkiai įsivaizduoju, kad jisai būtų su kitokia greičių dėžė. Ta mechaninė greičių dėžė, jinai tikrai labai tinka, labai limpa ir ypatingą pagarbą turiu perduoti ir linkėjimus inžinieriams, kurie konstravo greičių dėžės veikimo mechanizmą. Tas stikas vadinamas arba rankenėlė, jinai veikia labai labai tiksliai. Jinai yra sutrumpinto jungimo, ir toksai, tu darai santykinai nedidelius judesius, bet jie yra labai tikslus, labai aiškus ir manau, kad prideda vairavimo malonumą šiam automobiliu. Kai aš kalbėjau apie pre-production automobilį, tai reikėtų pasakyti, kad šitas automobilis neturi savo asmens kodo arba neturi VIN numerio. VIN numeris tai yra Vehicle Identification Number. Kitaip tariant, jisai nebus skirtas važiuoti gatvėje, jisai yra skirtas testuoti, išbandyti, pasižiūrėti, kaip viską reikia padaryti geriausiai ir tiek toliau. Ir ką aš pastebėjau? Aš pastebėjau, kad paskutiniu metu aš tampu visokiausių reikalų testuotojas. Tai štai Toyota Yaris GR4 pre-production laikrodis, kuris yra ant mano rankos, jisai yra irgi pre-production Vostok Europe Benediktas Vanagas Black Edition titaninis laikrodis, kuriam mes irgi skiriame draugę su Vostok Europe labai daug dėmesio tam, kad jisai būtų tinkamo dydžio ir mažo svorio. Bet apie laikrodį aš manau, kad mes pakalbėsime kokį lapkričio mėnesį 20 metais reikėtų priminti. Na ir pabaigai, važiuojant, reikėtų pasakyti, kad šitas piktas mažylis turi visiškai visas saugumo ir pagalbos sistemas, kokias jūs galėtumėte įsivaizduoti, standartinėme automobilyje arba gerame standartinėme automobilyje. Tai yra ir greičio palaikymo sistema, jisai ir pats stabdo prieš kliūtį, padeda laikytis linijų, nuskaito kelio ženklus ir daugybę visokiausių kitų pagalbų, kurios palengvina vairuotojų gyvenimą. Tai ką, broliai ir sesės, aš jums pasakysiu. Noriu šito Yario ir galėčiau jį naudoti kaip automobilį visiškai kiekvienai dienai. Ypatingai džiaugčiausi žiemą, dar labiau džiaugčiausi žvyrkelyje ir trasoje. Ir kainuos jisai tik nuo 31 900 eurų Lietuvoje. Tai mano galva, tokių specifikacijų ir galimybių automobilį už tiek nedaug, čia yra gera emocija. Tai aš keliauju užsakinėti, taip pat keliaujame į pasaulio ralio čempionatą Estijoje ir darysime darbą būnant saugos automobiliu. Nepamirškite subscribinti mano kanalą, žiūrėti visas Vanagas Extreme Machine laidas ir ką, iki greitų pasimatymų kitose ekstremaliuose serijose. Kokia ypatingas šitas, aš žinau, tas vėjas man nervuoja.
Keli baziniai faktai. 3 cilindrų, gerai. Kitaip tariant, šiam automobilyje dar ne visiškai visos detalės yra identiškai tos, nereikia. Dėl geresnio aptakumo, iš naujo. Jo variklis, lyginant su standartiniu Jariu, yra šiek tiek pastumtas į priekį. Atgal, sorry. Lyginant su standartiniu Jariu, šio stogo galinė dalis. Kur damač? Nu, gerai. Gal spogo nevadinasi. Nu, nes spogas? Spogas. Raudonas dar visą. Nu, gerai.